sporto klubas. Studijoje prie mikrofono Vytautas Garbenčius. Balandžio 23-24 dienomis Vilniuje Mykolo Riomerio universiteto didžiojoje salėje vyks B diviziono finalo ketvertas. Didysis ketvertas, kuriame kausis dėl nugalėtojų vardo ir Alytaus RKL GU.LT moterų komanda. Mes kalbame su Alytaus komandos vyriausia trenere Kristina Grįžienė. Sveiki. Labą dieną. Gerbama Kristina, sakykit, laukėt visą sezoną finalinio ketverto, pagaliau jis atėjo. Tai pirmiausia, žinoma, yra kas aktualiausia šiais neramiais laikais, tai ar visi sveiki? Taip, laukėm ketverto, bet gal tiesiog nelaukėm, o ėjom iki ketverto tvirtai žingsniais. Na, šiuo metu visa komanda, visos žaidėjos sveikos ir sezonas apskritai be didelių traumų. Tai manau, kad visos pasiruošę, fiziškai pasiruošę kovoti. Mūsų laukia balandžio 23 dieną, pirmasis pusfinalis ir Alytaus komanda 14 valandą. Alytaus RKL GU.LT komanda susitinka su Vilniaus universitetu merginų komanda. Tai sakykit, kaip įvertintumėte priešininkės? Aišku, bus ką veikti, nes tai tikrai stipri komanda. Kaip ir viso ketvirto komandos, nes tai, kad aišku, mes reguliariajame laimėjame abu kartus žaisdamos su jomis, bet čia vėl yra kita psichologija, kitas nusiteikimas ir nieko negaliu pasakyti, užgarantuoti, kad tai bus lengva ar ne. Na taip, jūs kaip ir sakote, tai, kad laimėjome reguliariajame sezone abu kartus, yra parodantis faktas, jog mes esame pajėgesni. Bet kai viskas susideda iš vieno vienintelio susitikimo, kiek yra svarbu psichologiškai, na ir motivuoti žaidėjas, bet taip pat neperspausti. Nes tai labai, kur yra ta linija, aš greičiausiai įsivaizduoju, kad žino tik tais treneriai. Labai, žinoma, yra lengva ateiti ir sakyti, reikia kovoti, reikia, bet čia gali tiesiog perdeginti žaidėjas. Matot, mes kažkaip neorientuojam žaidėjų į tai, kad labai reikia, labai būtina ir mes turim tai padaryti. Čia tiesiog vyks žaidimas, tą, ką mes sugebam, taip kaip mes mokam, kiek mes šį sezoną prikaupėm patirties ir komandiškumo, tai va tas viskas ir atsiskleis. Tai va, tiesiog neperkraunant informaciją, kad čia paskutinis žingsnis, kad čia lemia tą ir tą, visos puikiai žino. Na ir komandos kapitonė Milda Sauliūtė irgi pasakė, kad žadame kovoti iš visų jėgų, viena už kitą, už kiekvieną kamuolį, tašką ir aikštės centimetrą. Tas susižaidimas, jis aišku yra akivaizdus, nes sezono, reguliariojo sezono vaisiai, ta užimta vieta parodo, jog merginos gerai jaučia vieną kitą. Kaip pavyko sulipdyti komandą, žiūrint į visą sezoną, tai čia vėl tas balansas išlaikytas ir tai, kad turime brandulį, ir tai, kad ateina geros naujos žaidėjos. Taip, kurios atėjo, prisijungė prie mūsų komandos, tai tikrai ne pirmą kartą aikštelėje ir su savo patirtim ir su savo noru dar vis žaisti ir be abejonės mes jas žinome ne tik tai šiemet, esam susidūrę ir anksčiau, tai mūsų žaidimas, komandos žaidimo stilius joms priimtinas ir įsiliejo į komandą tikrai pilnu pajėgumu ir visu supratingumu. Kad klausytojai įsivaizduotų, vis tiek reikia suprasti Alytaus miestas ir Vilniaus miestas. Alytaus RKL GU.LT komanda, ji sugeba išlaikyti tą brandolį, pritraukti naujų jaunų žaidėjų, bet vis tiek reikia suprasti, kur Alytus ir kur yra Vilnius, Vilniaus universitetas, į kur atvyksta, na, iš visos Lietuvos, ir tu greičiausiai gali rinktis, ir konkurencija ten yra daug didesnė. Kiek galim sakyti, jog tas įdirbis, kurį jūs esate padarę, na, per daugelį metų, vis dėlto ir yra ta pagrindinė pergalių ašis? Na, mūsų komandoje iš tikrųjų tvyro toks
kitokia atmosfera tikriausiai ir be abejo, nes kitos komandos stebisi, kad Alytus ir dar pačius čia kažkas atvažiuoja, buvę alytiškės, kurios gyvena dabar ir Vilniuje, ir Kaune, ir kaip čia taip jūs padarot. Na, sakau, tiesiog gal daug noro, kad žaistų, kad būtų čia komanda, tai vat viena per kitą ir tokios alitiškės, iš tikrųjų, kurios jau pasišventę Alytaus miestui ir vat matyt tas kovot ir turėt ir laimėt toks įaugęs dalykėlis. Tai užkrečia ir kitas. Galim sakyti, kad žaisti už universitetą ir žaisti už savo miestą yra du nesulyginami dalykai. Tai net nesulyginami, visiškai net pradėti nelyginti. Gerai. Todėl, kad tikrai universitetams yra paprasčiau, nes be to, kas studentai sportuojantys, yra dar ir komandos aukštesnėje lygoje, iš kurių galima taip pat dar truputėlį pakalbinti vieną kitą jaunesnę žaidėją ir tas patogumas, sakykime, Vilniuje yra visiškai kitaip negu atvažiuoti į Alytaus miestą, važinėti, treniruoti. Pažiūrėkime į kitą pusfinalį. Balandžio 23 dieną, primenu klausytojams, 14 valandą Mykolo Riomerio universiteto didžiojoje salėje susitiks Alytaus komanda su Vilniaus universiteto komanda, o jau 17 valandą, balandžio 23 dieną, šeštadienį, startuos kitas pusfinalis, tai bus Kauno LSU Kaunas komanda, kuri išmėgins jėgas su Vilniaus Svaja. Kuri čia komanda jūsų akimis turi pranašumą? Manau, kad lygiai ta pati situacija, psichologija, kas tiesiog bus tvirtesnės, tas ir laimės. Nes ir laimės atveju tiesiog negali pasakyti, gali užsirišti krepšys ir toms labai lyderiams, lygiai taip pat kaip toms silpnesnėm atsirišti. Tai čia irgi negali pasakyti, nes iš tikrųjų pajėgumas visų yra labai apylygis. Kągi, tad belieka tik tais pakviesti, tada atvykti, palaikyti gyvai. Balandžio 23-24 dienomis Vilniuje Mykolo Riomerio universiteto didžiojoje salėje Alytaus moterų komanda. Balandžio 23 dieną dar kartą pakartosiu, 14 valandą Alytaus rkl.lt komanda susitinka su Vilniaus universitetu. Tuo tarpu 17 valandą antrasis pusnalis, na, o kova dėl trečiosios vietos vyks balandžio 24 dieną, tai sekmadienį 14 valandą, tuo tarpu didysis finalas, kuriame aš tikiu ir linkiu, kad būtų Alytaus rkl.lt komanda, įvyks 17 valandą, jei yra galimybė, jeigu nesuplanuotas savaitgalis, tai žinokite, kelias turi vesti į vienintelį miestą, į Vilniaus miestą, į Mykolo Riomerio universiteto didžiąją salę, kur galėsime palaikyti mūsų miesto krepšininkės. Šiandien ačiū Jums labai už pokalbį ir gero pasiruošimo, geros strategijos, geros taktikos ir daug taiklių metimų. Ačiū Jums. Stengsimės labai. Ačiū Jums. Mes kalbėjome su rkl.lt vyriausia trenerė Kristina Grįžienė, pašnekovė kalbino Vytautas Garbenčius. Sporto klubas.